Apsivilkęs žmogus negali kovoti su nuogu žmogumi ir niekas, netgi gražiais rūbais pasipuošęs, negali kovoti su pasauliu. Nespėjęs įsitverti, jis bus nusviestas žemėn. Šie žodžiai labiau panašūs į jogos meistrų išmintį, nei Dievui pašvestojo gyvenimo apmąstymą, priklauso šventajai Klarai. Būti nuogam, o kartu didingam, kaip šis sielą džiovinantis dangaus nuogumas, kaip tų blyškių alyvmedžių siluetai lengvame rūke. Gal tai ir yra svarbiausias priesakas, kuriuo šventojo Pranciškaus dvasios sesuo, šventoji Klara, prabyla į mus, iš ano, nuo mūsų taip nutolusio 13 šimtmečio, iš to paties, didingais peizažais ir blyškių alyvų nuogumu pribloškiančio Asyžiaus. Tačiau šie šventos Klaros žodžiai nėra pamokantis šablonas. Klara nėra tobuloji Tano Tomo Mertono gąsdinančiaja prasme, kad negalėtų užmegzti dialogo ir su mūsų amžininkais. Tik ar išlygas linkusiam šių laikų žmogui iš vis verta mėginti prisiliesti prie radikalios, kraštutinės tikėjimo patirties? Ar Klaros pašaukimo supratimas mums nėra per sunki užduotis? Asyžiaus alyvmedžių ir kiparisų ūkuose paskendė šventasis Damijonas, mažas neturtėlių ponių konventas su Bazijaus kalno papėdėje, atsiskyrimo nuo pasaulio, griežtų pasnikų, tylos ir naktinių budėjimų vieta. Čia ateinama prisiliesti prie Klaros neturto, prie to svarbiausio, ko ji pasiekė šventą Pranciškų. Tačiau šventos Klaros neturtas tai ne vien plikos vienuolyno sienos ir tamsūs laiptai, o jei įžengsi čia slegiamas pasaulio rūpesčių, toji erdvė niekuo nesiskirs nuo neurotiško nerimo pripildytų mūsų butų, gatvių ir automobilių. Šventasis Damijonas mums tebus Klaros kalėjimas, jei savo sielos neturtų nepatirsime Dievo artumos. Kelias į Šventą Damijoną Klarai prasidėjo čia, Švento Rufino aikštėje esančiuose jos tėvų namuose. Turtinga, kilminga ir graži, 17-metė Klara nepanoro tapti kokio nors turtingo didiko nuotaka. Savo dvasios kelyje ji sutiko Dievo pašauktąjį, Asyžiaus neturtėlį Pranciškų. Gyventi vardan Dievo Klarai reikš tą patį, ką ir šventajam Pranciškui, gyventi neturte. Niekas šios priedermės neišpildys tobuliau už ją. Lelija šventos Klaros rankose visiems laikams primins tą paradoksalę evangelinę dvasios neturto prasmę, kad net pats Saliamonas savo didybėje nebuvo taip pasipuošęs kaip kukliosios lauko lelijos. Pasakojama, jog 1211 metų verbų sekmadienio išvakarėse Klara su virpančia širdimi nuvykusi pas Pranciškų. Jai rūpėjo išsiaiškinti, kada galės save visiškai pašvęsti Dievui. Mokytojas jai pataręs pasirengti verbų sekmadienio iškilmei. Kai sekančią dieną, pasipuošusi prašmatne suknele,
Klara Delio Freducci įžengė į Šventojo Rufino katedrą, Asyžiaus gyventojai žvelgė į ją lygi nuotaka. Nugrimzdusi apmąstymuose, Klara nepastebėjo, jog liko viena, neprisiartinusi prie altoriaus, idant pasiimtų alyvos šakelę, verbų sekmadienio simbolį. Pats vyskupas Gvido, priėjęs prie besimeldžiančios Klaros ir įdėjęs į jos rankas pačią gražiausią. Kad toji palmių sekmadienio alyva sužydėtų skaistybės lelyje, sujungdama Klarą su amžinuoju sužadėtiniu. Kaip Jėzus, norėdamas savo krauju pašventinti tautą, kentėjo už miesto vartų, taip Klara išstatė save pasaulio paniekai, paženklindama save iškiliausios neturtystės titulu, nueidama paskui Dievo žmogų Pranciškų ir jo brolius. Suprasti šventąją Klarą reikštų suprasti jos neturtą, slaptas pabėgimas iš tėvų namų, pakeliui į Porcinkulę pasitinkantį švento Pranciškaus broliai, uždegti fakelai, naktinė kelionė per mišką, vardan ko? Ne kiekvienas iš mūsų šio nutolusio gyvenimo nuotrupose atpažins evangelinį nuotykį. Nė vieno neapleis abejonė, kad gal tik liguista vaizduotė renkasi tai, kas daugeliu yra pikta lemtis. Ir vis tik, naktinė Klaros kelionė į Porcinkulę ne egzaltuotos sielos iššūkis, ne jaunatviška avantiūra. Asyžiaus naktyje Klara nusimeta prabangų rūbą ir leidžia Pranciškui nukirpti jai plaukus. Ji tampa neturtėlė, kad savo valia, būdama šalia visų kraštų ir visų laikų neturtingųjų, ieškotų ne savo, bet Dievo garbės. Bet kaip moko raštas, nepakanka išeiti iš Egipto, reikia nukeliauti į pažadėtąją žemę. Ar galėjo jaunutė Klara suvokti, kur ją veda Dievo žmogus Pranciškus, ko nori, klausęs Klaros, dar Asyžiaus gatvėse, kai ši sekiojusi paskui pamokslaujantį mokytoją. Gal čia, Subazijaus kalno tyloje, vienuolynų San Paolo delle Badese ir San Angelo di Panso rimtyje, ten, kur ji buvo slepiama nuo artimųjų ir pasaulio pykčio, Klarai išsipildė jos pačios atsakas Pranciškui – trokštu Dievo. Šis Dievo troškimas Klarai kaip ir šventajam Pranciškui reiškė nuogam sekti nuogą Kristų. Ne senųjų vienuolynų rimtis, o Basos brolių kojos Klarai buvo didysis išbandymas ir pašaukimas. Apvaizdos valia, Pranciškus atlydi Klarą į šventą Damijoną, į savo rankomis atstatytą bažnyčią, tapsiančią neturtėlių ponių buveinę. Kilnus gražiausių perlų vėrinys iškilo virš tos, kurios gyrius ne iš žmogaus, bet iš Dievo, ir nepakanka mūsų riboto supratimo jam įsivaizduoti, nei skurdaus žodyno jam apsakyti, apie švento Damijono bendruomenę rašė Tomas Celanietis. Čia, paklusdamos švento Pranciškaus regulai, jos sieks gyventi taip, kad nuo Dievo regėjimo jas teskirtų tik kūno tvirtovė.
Regėti Dievą gali tik tas, kas pažįsta maldos didybę. Dažnam jo širdies šauksmas mirtinoje Dievo tyloje rodosi neišgirstas. Šventasis Lavernos kalnas, Pranciškaus gyvenimo slėpinys, Klarai bylojo, kad vieta, kur išgirstamas tylintis Dievas, yra dykuma. Būti dykumoje tai nuramdyti pasaulio triukšmą, nesibaigiančius tuščius plepalus mūsų širdies turguje ir leisti širdžiai išsilaisvinti begalinio Dievo laisvę. Būti dykumoje tai kaip Mozei geidusiam išvysti Dievą patirti, kaip Dievas praeidamas pro pat uždengia jam veidą. Būti dykumoje tai išgirsti Mozei tariamus žodžius: tu nematysi mano veido, ir eiti ne priešais, o paskui tą, kuris veda. Klarai ir jos seserims tąją tylos dykumą, kur patiriamas Dievo artumas, ir tap šventasis Damijonas. Bet kad galėtų tapti tylos dykuma, šventasis Damijonas turėjo būti neturto tvirtovė. Mažytė, tuščia ir tamsi bažnyčia, tušti kambarėliai, kur vietoje lovų buvo klojami šiaudiniai gultai, grubaus medžio stalas refektoriume, iškalbingi Klaros ir pirmųjų jos seserų Agnietės, Pacifikos, Benvenutos, Beatričės neturto liudytojai. Bet tas visiškas neturtas kalba ne apie tokį gyvenimą, kuriam trūksta visko, o veikiau apie tokį, kuriam netrūksta nieko. Tūkstantis 216 metais Klara paprašo popiežių Inocentą III suteikti šventojo Damijono seserims teisę į neturtą. Tas pats garbingasis popiežius Inocentas III, kuris anot Tomo Celaniečio apdairiai ištyręs Dievo vyrų norus pritarė jų prašymui ir patvirtino pranciškonų regulą, išreiškė sutikimą ir tam, kad seserys gyventų radikaliame neturte. Pasakojama, jog jis savo ranka parašęs popiežiško rašto pirmus žodžius ir su šypsena pridūręs, kad su panašiais prašymais iki tol į Romą niekas nebuvo atvykęs. Vėliau šventojo Damijono vienuolijos abatei Klarai šią niekieno iki toliai nereikalautą teisę į neturtą teks apginti ir prieš būsimus popiežius. Kad paukščiai tau prisiartinus nepakiltų sprukti, kad suduštų saracėnų vado galybė, reikia, kaip sako Tomas Celanietis, tobulai mokėti nešti dievišką jungą, taip, kaip šventasis Pranciškus, kuriam pakluso visa kūrinyje. Reikia pačiam gyventi kaip dangaus paukščiui ar lauko lelijai, kad šventasis Damijonas taptų saracėnams neprieinama tvirtovė. Šventasis, kaip sako Dostojevskis, sugeba mylėti kitus netgi nuodėmingus, bet tik intensyviausias gyvenimas Evangelija atveria žmoguje tą dvasios versmę, iš kurios gali atsigerti ir kiti.
Chiara non è solo una seguace passiva di Francesco, ha una sua originalità molto marcata perché Klara nėra vien pasyvi Pranciškaus sekėja. Ji turi aiškiai išreikštą savitumą. Ir jeigu pirmąją regulą parašė daugiau Pranciškus, tai šventos Klaros neturtingųjų seserų tikrąją regulą visą parašė šventa Klara. Tai yra pati pirmoji regula parašyta moters ir skirta moterims. Ji parašyta 1253 metais. Klara iš Pranciškaus perėmė Evangelijos idealus: paprastumą, neturtą, broliškumą, meilę kūrinėjai, santarvę. Tas vertybės ji įkūnijo savo moteriškoje prigimtyje. Joje ypatingai išsiskleidė motinystės, mielaširdingumo jausmas, gebėjimas priimti tai, kas skirta, intuityvumas, taigi kontempliatyvumas. Tai yra sekimas ne tiek darant kokius nors žingsnius, kiek sekimas širdimi. Tai ne vien žodžio Kristaus, Dievo, kuris yra žodis, priėmimas ir perdavimas, o ir gyvenimas tuo žodžiu, jo įkūnijimas, jo perdavimas savo gyvenimu. Cristo, il verbo, quanto vivere la parola, incarnare la parola e trasmettere la parola con la propria vita. Kiekvienas krikščionis yra pašauktas į šventumą. Tačiau kaip mums suprasti tas, turinčias ypatingą pašaukimą, įsipareigojančias būti neturtėlėmis, skaisčiomis ir klusniomis, įsižadėjusiomis savęs ir žemiškų prisirišimų, atsitvėrusias nuo pasaulio juodomis grotomis. Bet kas yra šventumas? Ar mes iš tiesų rimtai privalome būti šventi? Labiausiai skaitomas visų laikų vienuolis, mūsų amžininkas Tomas Mertonas, klausė, ar žmogus gali trokšti tokio dalyko, nelikdamas visišku kvailiu kitų akyse? Ar tai nėra pernelyg didelis pasitikėjimas savimi? Ar toks dalykas išvis įmanomas? Gal tai diktuoja tik paprastas sveikas protas? O gal nusižeminimas? O galbūt pasitraukimas, pralaimėjimas ir neviltis? Taigi šventos Klaros dvasingumas ir Klarisių dvasingumas ir turėtų būti šis gebėjimas su meile, širdimi, giliai kontempliatyviai priimti tai, ką apvaizda laikas nuo laiko apreiškia, ko reikalauja, ką dovanoja. Tai nėra koks nors mūsų ypatingas menas ar didžiadvasiškumas. Veikiau, tai gebėjimas priimti. Tokia yra motinystės prasmė. Motina priima dovanojamą gyvybę ir tada dalyvauja ją puoselėjant, nes gyvybė gimsta ir auga. Signore sono i figli, è sua grazia il frutto del grembo. Come frecce in mano a un eroe sono i figli della giovinezza. Beato l'uomo che il pieno agnello penetra, non resterà confuso quando verrà alla porta a trattare con i propri nemici. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Per sé la povertà più assoluta. Savęs atžvilgiu absoliutus neturtas. Klaros nusižeminimas yra tiesiog negirdėtas. Pasninkai, naktinės maldos šaltyje, visą tai savo. Bet ne savo seserims. Atvirkščiai, savo seserims jis siekė būti motina. Eidavo naktį į danties apklotų, kad vargšelėms nebūtų šalta. Ji buvo ta, kuri rytais pirmoji keldavosi ir paruošdavo seserims, ką galėdavo. Pati stukojo duonos, bet padaugino ją seserims.
Pasak Šventos Klaros, motina turi būti visų tarnaitė. Taigi, man atrodo, ir tai atitinka Šventos Klaros dvasią, kad motina turi būti toks žmogus, kuris labai įsiklauso. Įsiklauso į viešpatį, į seseris ir dalijasi su jomis iš esmės viskuo. Maldomis, darbu, džiaugsmais, kančiomis, visu tuo, kas yra kasdienis gyvenimas brolijoje. Mylimas nukryžiuotasis perkeičia mylinčiąją, Šventos Klaros gyvenime rašė Tomas Silanietis. Toji, kuri užsidega didžiulę meilę kryžiaus paslapčiai, apšviečiama kryžiaus gale daryti stebuklus. Kryžiaus ženklas, atsiradęs ant vakarienės duonos, kai Klara ją peržegnoja, tampa matomas tik mylinčiai širdžiai. Kas gali suprasti maldos apologiją? Tik tas, kuris meldžiasi. Jei nori ją suprasti, melskis, prašyk, verk. Pasakojama, kad sykį Klarai naktį pravirkus, jai pasirodęs tamsybių angelas mažo vaikelio pavidalu ir perspėjęs. Neverk tiek daug, nes apaksi. Klara skubiai atsakiusi, kas mato Dievą, negali apakti. Šiandien, kai dažnai atrodo, jog didingos maldos valanda jau seniai praėjusi, kai Karlo Ranerio žodžiais vis sunkiau iš pasaulio ankštumos išeiti į tikėjimo platybės, prisimena Klaros ir Pranciškaus maldą Porciunkulėje, kai šiems karštai besimeldžiant, manyta, jog kilęs didžiulis gaisras, o tai iš toli matoma liepsna, buvusi dvasios ugnis, liepsnojusi jų sielose. Durininkė tebūna brandžių papročių bei nuovoki ir tinkamo amžiaus. Dieną ji tesėdė nedidelėje atviroje celėje prie durų, o durys kuo tvirčiausiai tebūna sustiprintos 2 skirtingais geležies užraktais, savaromis ir sklaščiais. Tesaugo akylai ir tesirūpina, kad durys niekada nebūtų paliktos adaros ir te nebūna atidaromos nė vienam, norinčiam įeiti, išskyrus tą, kuriam bus leista aukščiausiojo kunigo arba mūsų viešpaties kardinolo. Te neleidžia seserys niekam nei prieš saulės tekėjimą į vienuolyną įeiti, nei saulei nusileidus viduje pasilikti. Seserys kuo uoliausiai tesergsti, kad įeinantieji tuo metu jų nematytų. Ar šie Šventos Klaros regulos žodžiai apie klauzūros sergėjimą nerizikuoja šiuolaikinėme pasaulyje likti karikatūra? Ar toks būdas šventumui puoselėti nežlugdo paties žmogaus? Kas iš tiesų vyksta ten, kur išoriniam žvilgsniui nevalia praslysti? Esama dar klauzūros įžado, kurio dabar maždaug 20 paskutiniųjų metų daugelis merginų nepriima, jam nepritaria. Tai reiškia, jos norėtų būti klauzūroje, bet be įžado. Kadangi jis nesąs tokia esminė vertybė kaip skaistybė, kaip neturtas, kaip klusnumas. Klauzūra yra priemonė, kuri skirta tam, kad žmogus galėtų geriau kontempliuoti Dievą. Tai tokia vieta, kur tampa įmanoma būti tyloje, įmanoma turėti galimybę priartėti prie Dievo, kadangi tas, kuris turi mokytis, neina į aikštę, jis užsidaro savo kambarėlyje. Tai nereiškia, kad aš noriu nešiotis grotas savyje. Grotos yra ženklas, kad esi prisitaikiusi prie modernių laikų. Šių laikų žmonės tam tikroms formoms nepritaria.
o klauzūros laikomasi, kadangi tai priemonė. Ji yra naudinga priemonė, kad būtų įmanoma turėti galimybę susitikti su Dievu. Anapus to, klauzūra neturi prasmės. Brolis, kuris ateina, sesuo, tėvai, kurie ateina, turi jausti, kad mes esame su jais, kad dalėjame su jais gyvenimu, kad priimame jų kasdienius sunkumus, jų rūpesčius, jų džiaugsmus. Ir taipogi fiziškai turi jausti, kad mes esame džiaugsme, netgi jei susidurime su sunkumais, kadangi juk kiekvieno gyvenime esama sunkumų. Mes grotų tai nematom. Mes einam, dirbam, šlovinam viešpatį, meldžiamės, būnam susikaupime, bet mes tai grotų nematom. O kai ateinam bendrauti, tai nežiūrim į grotas. Čia yra tik tais ženklas, kad mes esam jo viešpatės, kad mes pašventėm savo gyvenimą, kaip ženklas. Bet tai nėra dėl to, kad mes pasislepiam nuo pasaulio, nes jeigu mes pasislėptume nuo pasaulio, negalėtume savo gyvenimo paaukoti už žmonės, už tie, kurie kenčia. Žvelgti kasdienį veidrodį be dėmės, dvasios sužadėtinį Kristų ir be paliovos stebėti jame savo veidą. Kontempliuoti palaimintą neturtą, šventą nusižeminimą ir neapsakomą meilę kviečia šventoji Klara visų laikų savo seseris. Čia šventajame Damijone buvo subrandinta tai, kas vadinama tokiais šiuolaikiniam žmogui neįprastais žodžiais opus dei, Dievo tarnyba, kuri reiškė, kad viešpačiui turi būti meldžiamasi ir dieną, ir naktį. Tačiau kas šiandien gali būti pajėgus tokiam išsilaisvinimui maldoje? Į tą klausimą Karlo Ranerio žodžiais tariant, gali atsakyti nežinojimo apie sielos gelmę meistrai, negiliųjų jūrų narai viršų keliantys paslėptas sielos grožybės, o amžinasis mano paties likimas. Tas viešpatės kvietimas man yra sunkiai paaiškinamas, nes jis, kaip aš jau supratau, jau nuo anksčiau, nuo tada, kai aš dar pirmai į bažnyčią net neįdavau, tas noras gilumos ir noras kažko tai tikro. Šitam pasauliai daug nevilties, daug pasikliovimo žmogumi, bet po to viskas praeidavo. Ir aš galvoju, ne, tai turi būti kažkoks kelias, turi būti kažkokia išeitis, nes aš buvau į veikalą labai taip įsijungusi. Tas darbas buvo daugiau su seneliais, nes aš norėjau prieiti prie tų žmonių, kurie galbūt ir tą Dievą keikia, jo nenori. Ir kuo toliau aš tai dariau, tuo supratau daugiau, kad aš savo jėgom negaliu padaryti. Aš galiu vieną nueiti pas vieną senelį, pas du, pas tris, bet tai ne mano jėgoms yra. Ir aš ieškojau kažko tai, kas yra mano manimu, mano pajautimu, yra tikra, yra tai, kuo aš galiu visiškai atsiduoti, ne tik dalinai. Dabar rankas aš dedu savo širdį, aš tau atiduodu, kad štai tave mylėdama save dovanoju, be ribotą
prasideda diena nuo Eucharistijos, nuo liturgijos, visas Dievo žodis, apmąstymas, Dievo paslaptis, kurią tu turi įkūnyti savo kasdieniniam gyvenime. Ir bent taip stengiasi ir užtat vyksta tokia galbūt, nežinau, man labai giedra. Aš kaip atėjau į vienuolyną, aš nežinojau, kad taip galima giedrai, taip kūnu pavargsti dirbti, bet kažkaip siela gaunas tokia ramybė, gera dirbti. Tačiau ar Šventos Klaros priesakas melstis visada skirtas tik seserims? Ar jis nepaliečia kiekvieno iš mūsų? Tai būtų, jeigu Viešpats būtų mūsų Dievas tik gyvenimo šventadieniais, jeigu mes būtume jo tarnai tik tada, kai pripildome jo galingų katedrų skliautus, o ne pilkoje kasdienybėje. Todėl šis priesakas ir mus kviečia įsiklausyti į mūsų neramio širdies šauksmus, į tylios meilės Dievui protrūkius tūkstančiuose kasdienybės rūpesčių. Laikui bėgant aš pajutau, kad Viešpats mane šaukia kažkam daugiau. Žinoma, galėčiau sukurti šeimą, galėčiau auginti vaikus, bet tai nebūtų pilna meilė, nes kuo didesnė širdis, tuo daugiau yra meilės ir ypač moters širdis yra sukurta meilė ir ta meilė įsikūnija maldoje. Aš atradau tą, kad meilė įsikūnija maldoje ir ta dvasinė motinystė yra. Ir kaip dažnai sako, žmonės ateina pas mumis ir sako, tai va, jūs neturite vaikų, jūs, kaip sakant, kaip bus nesenmergis vienu žodžiu, sako, bet negerai taip. Bet mes esame motinos, nes jeigu mes maldoje meldžiamės, mes kiekvieną žmogų nešiojame savo širdyje, mes esame dvasinės motinos. Garbingiausiai Kristuje poniai ir labiau už visus mirtingosius mylėtinai seseriai Agnietei, šviesiojo Bohemijos karaliaus atžalai, bet jau aukščiausiojo dangaus karaliaus seseriai ir sužadėtiniai. Klara, labiausiai nusižeminusi ir Kristaus neverta tarnaitė. Visuomet džiaukis Viešpatyje, brangiausioji, ir tegul tavęs neapniaukia kartėlis ir rūkana, o mylimiausioji ponia Kristuje, angelų džiaugsme ir seserų vainike. Nukreip savo protą į amžinybės veidrodį, nukreipk savo sielą į šlovės spindesį, nukreip savo širdį į dieviškos esybės paveikslą ir kontempliuodama visą, darykis panaši į dieviškumo atvaizdą. Ir visiškai palikusi visus, kurie apgaulingame ir sudrumstame pasaulyje supinklioja savo aklus mylėtojus, pilnatviškai mylėk tą, kuris visą save dovanoja už tavo meilę, kurio grožiu stebisi saulė ir mėnuo, o atpildas ir jo vertė bei didybė neturi pabaigos. Jį aš vadinu aukščiausiojo sūnumi. Nuo naktinės iki pat 3 valandos seserys tesilaiko tylos, išskyrus tarnaujančias už vienuolyno ribų. Taip pat ištisai tyli bažnyčioje, miegamajame, o valgomajame tik tada, kai valgo. Tai nebūna leidžiama seserims kalbėtis pokalbių kambaryje be abatės arba jos vikarės leidimo. Tesikalba seserys prie grotelių kuo rečiausiai, o prie vartų niekada, skelbia griežtoji Klaros regula. Didysis šio amžiaus teologas ir filosofas Bernhardas Veltė rašė: kas atsižvelgia į Dievo neišsakomumą, jo tylią didybę, kuri pranoksta kiekvieną savoką ir kiekvieną žodį, kas prisimena, jog visi žmonių žodžiai yra baigtiniai ir neapima Dievo galybės, tas, atsigręžęs Dievop, pirmiausia nutyla, jam tampa aišku, kad savo žodžius jis gali atgauti tik tyloje.
Ši bežadė tyla šventajai Klarai ir jos neturtėlėms seserims buvo ir tebėra ne tik maldos priengis, bet ir pirmoji maldos lytis. Ši malda yra siekianti žmogiškumo ribas. Ji gana tolima vadinamiems normaliems religingiems žmonėms. Ir vis tik, ne tik šventasis Pranciškus ir jo didysis sekėjas šventasis Bonaventūra, bet ir nesuskaičiuojama gausybė rytų ir vakarų mistikų žinojo, jog religiškumas žmoguje didžia dalimi buvoja iš tylos maldos. O tylėti, kaip sako Kierkegoras, gali išmokti tenai, pas paukštį ir lelyje, kur tyla ir kažkas dieviška toje tyloje. Žvelgdami į kuklę Klaros ir jos seserų tylos buveinę, šventąjį Damijoną, kartu su didžiuoju danų mąstytoju paklauskime, kažin kodėl žmogaus kančia palyginti su paukščio rodosi tokia baisi. Ar ne dėl to, kad žmogus gali kalbėti? Ne dėl to, nes juk tai pranašumas, o todėl, kad nemoka tylėti. Seselė, jeigu brolis Pranciškus būtų čia, jis tau palieptų tai, ką tau paliepiu aš, tavo vyskupas, kuriam privalai paklusti dėl duoto įžado. Tu neturi taip griežtai ir taip ilgai atsisakinėti maisto. Turi valgyti ir tas 3 dienas savaitėje, kaip paprastai pasnikauji, bent jau trupinėlį duonos. Jei nepaklusi, tavo auka viešpaties nebus priimta. Klara, ištikimiausia švento Pranciškaus sekėja, po jo mirties ištikimybę mokytojo idealams gynusi net protestuodama, ne visada būdavo išklausyta ne tik švento Pranciškaus brolių, bet ir popiežiaus. Kardinolas Hugolinas dar 1219 metais šventojo sosto vardu gynęs neturtėlės ponias, po šventojo Pranciškaus mirties jau tapęs popiežiumi Grigaliumi IX nurodė, jog toks neturtas ir griežtas pasninkas pernelyg žiaurus jaunoms moterims. Klara priešinosi ir siekė neturtėlių seserų gyvenimo formos pripažinimo net ligos patale iki pat mirties. Ji mirė su regula rankoje, popiežiui Inocentui IV ją pagaliau patvirtinus. Chiara voleva andare tra i maomettani per morire martire. Poi invece Iš pradžių Klara turėjo norą numirti kankinės mirtimi. Vėliau atvirkščiai suprato, kad jos misija yra kita. Tai nereiškia, kad ji nebuvo kankinė, bet jos kankinystė, kuri yra liudijimas, yra, sakyčiau, baltoji kankinystė. Tai vadinamoji kankinystė be šlovės. Nes Klara visą savo gyvenimą paaukojo tapdama nuolatinį taip. Ji iš pat pradžių buvo pasirengusi atiduoti galvą už Kristų. Kristus priešingai taip surikiavo, kad ji net daugybę metų likdama serganti ligonė, sakė taip, tebūnie. Taigi Klaros dvasingumas ir Klarisų dvasingumas kaip tik ir turėtų būti šis gebėjimas su meile iš širdies, giliai kontempliatyviai priimti tai, ką apvaizda mums apreiškia, ko reikalauja. Di quello che la provvidenza momento per momento offre, chiede. Klaros kanonizacijos iškilmės įvyko čia, Ananji miesto didžiojoje bažnyčioje, mieste, dovanojusiame krikščioniškajam pasauliui ne vieną popiežių. Kaip primena didysis rašytinio Klaros gyvenimo autorius Tomas Celanietis,
Laimingasis popiežius Aleksandras IV, kuriam viešpats skyrė tokią malonę, artinantis 2 metinių, kai Klara iškeliavusi pas viešpatį dienai, įtraukė ją į šventųjų sąrašą ir 1255 metų rugpjūčio 12 dieną Ananį bažnyčioje paskelbė bulę Clara Claris pre Clara Meritis. Į Lietuvą šventos Klaros dvasia atėjo iš Klaros tėvynės Italijos. Čia, San Silvestro miestelėje netoli Mantujos, šventos Klaros neturtėlių seserų vienuolyne novicijatą atliko ir pirmosios seserys iš Lietuvos. Šių seserų pasirodymas mūsų tarpe verčia iš naujo klausti, ar reikalinga šventos Klaros dvasia šiandieniniam pasauliui. Manau, kad šiandien pranciškonų šeima ir ypatingai mes, šventos Klaros neturtingosios seserys, tos, kurios visada dalinamės gyvenimu, praleidžiamu nuolatos dieną ir naktį kartu, esame šiandien tikras vienybės liudijimas. Tikiu, kad būtent tokiame pasaulyje, kuris draskomas daugybės nesutarimų, šventos Klaros dvasia yra labai šiuolaikiška, labai aktuali. Kadangi mylėti sekant Evangeliją ir yra tai, ką šventa Klara vadina pamatinę taisyklę, laikantis mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Evangelijos. Mes esame čia, kad savo broliams pasakytume, Jėzus yra, Jėzus prisikėlė, Jis vaikšto tarp mūsų, Jėzus yra mūsų viltis, Jėzus yra tasai, kuris sujungia širdis, kuris sujungia šeimas, kuris sujungia pasaulį, įvairias civilizacijas, įvairias kultūras ir taip toliau. Neturtas te gali būti pasirinktas laisvai ir aš matau, kaip tu nusižeminusi, tvirtai įtikėjusi, neturto rankomis apglėbi neįkainojamą lobį paslėptą dirvoje ir žmonių širdyse, už kurį gali įsigyti tą, kuris iš nieko padarė viską. Taip Klara sveikina seserį Agnietę iš Prahos, Bohemijos karaliaus dukrą, o kartu ir seseris Klarisės iš Lietuvos, atėjusias čia į Kretingą, paskui mažesniuosius brolius, panorusias kitaip nei šiandieniniam pasauliui įprasta mąstyti apie vyro ir moters pašaukimo ir motinystės esmę, panorusias tapti neturto seserimis. E per noi i frati minori sono, come per Chiara, Francesco era l'uomo di Dio, era il fratello, era il padre. Mums mažesnieji broliai yra tas pat, kas ir Pranciškus buvo Klarai. Dievo žmogus, brolis, tėvas. Taip ir mums pranciškonai. Deja, istorijos bėgyje pergyvenome ir užmiršimo laikotarpiu. Vieni ir kiti ėjome savo keliu. O šiame amžiuje, ypatingai pastaraisiais dešimtmečiais, ėmėme iš naujo aptikti šį gražų dalyką. Ne veltui Jonas Paulius II sakė, kad Pranciškus ir Klara yra legenda, kurios negalima papasakoti atskirai. Mes sakome, kad jie yra artimi draugai.
Kiekvienas iš jų savyje yra pats išbaigčiausias. Jie yra tikros asmenybės. Tačiau matyt, vienas užduoda toną kitam. Sakyčiau, kad ir mums klarisėms Lietuvoje motyvas, dėl kurio pasirinkome Kretingą, buvo, kad čia yra brolių bendruomenė. Pakankamai skaitlinga bendruomenė, patyrusi istorijos išbandymus. Turbūt ir mes čia atėjome pirmiausia dėl brolių, ypač dėl brolių, o paskui ir dėl kitų brolių. Tra virgolette, comunque che portano la stessa corda, tanto che abbiamo parlato di corda. O palaimintasis neturtas, kuris mylintiems ir apglėbiantiems jį teikia amžinuosius turtus. O šventasis neturtas, kurį turintiems ir kurio trokštantiems Dievo žadama dangaus karalystė ir be jokios abejonės teikiama amžinoji šlovė bei palaimingasis gyvenimas. O maldingasis neturtas viešpaties Jėzaus Kristaus, kuris valdė ir valdo dangų ir žemę, kuris tarė ir buvo sutverta labiau negu kas kita, laikytas vertu apglėbti.